Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių transliaciją iš saulėtos Aukštaitijos. Čia būtent Kšištofo užtvara Mindaugui Lukauskiui ir būtent Kšištofo taškai po krepšiu. Taškai skiria ekipas Benas Medžinas. Prieš Vaidotą Volgų, arčiau krepšio įmestas puikiai kamuolys ir Kšištofas Lavrinovičius. Tačiau atkarpa laimi Panevėžys, perimtas kamuolys. Vaidotas Volkus visiškai laisvas, niokoja varžovų lanką, gražus epizodas ir Juanui Walkeriui. Čia greitas nevėžio varžovų atsakas ir Gintaras Leonavičius po Žygimanto Janavičiaus perdavimus. Patys trys taškai skiria ekipas. Dviguba gynyba prieš Darijušą, Darijušas puikiai skaito žaidimą ir atmeta kamuolį porteriui Trupui. Trupas. Greitame puolime, Trupo prasiveržimas ir du taškai. Kai greičiau rinkti taškų, Lukauskis vaga kamuolį, porteris Trupas, dar du taškai. Nevėdžis varžovai išties pusėje štai tokiais būdais. Ieško taškų Gintaras Leonavičius. Perinai varžovai išties pusė. Lukauskis visiškai laisvas, prameta iš toli, bet pats pasiima kamuolį. Lyg vienas žaisdamas kieme. Darišo užtvara, Lorenzo Williamsas iš toli. Susirena, pataiko Lorenzo Williamsas. Lorenzo į baudos aikštelę, dar du taškai Lorenzo Williamsas. 91-34, gražus perdavimas ir Petrilevičius pelno taškus. Prieš Paulių Petrilevičių, Kšištofo metimas, du taškai su pražanga. 80-42, Johnny Walkeris, trys taškai. Nes metimis šį kartą pasižiūri į laikrodį Walkeris. Ir vėl gražus perdavimas, nežiūrint į adresatą, tačiau viskas baigėsi štai tokių metimų. Skirti erdvės metimui 4 sekundės ir Janavičius vaga kamuolį. Žygimantas Janavičius. To šimtojo taško teks palaukti. Walkeris iš toli ir Nevėžis. Štai taip bent kiek apkarpys varžovų persvarą komandos. Surinktas prarastas kamuolys, čia 100 taškų. Panevėžio Lietkabelis švenčia pergalę prieš Kėdainių Nevėžį. Daugiau negu įspūdinga, daugiau negu užtikrinta pergalė ir atsistoja žiūrovai, dėkoja.